Dzūkijoje sugeba atsilaikyti ir dvejos rungtynės su Šiauliais buvo to pavyzdys. Dzūkijoje Dambrauskas nepavyksta. Aikštelės šeimininkų išpolis ir galimybė svečiams padidinti pranašumą. Tautvydas Šležas iš viršaus. Leonavičius. Suklaidina jis ir palieka už nugaros Paulių Dambrauską. Šikšnius nėga laisvas, mėgstamas jo kraštas, labai mėgstamas jo taškas, kad žaidimo minučių jis ten turėjo gauti daugiau. Alidaus ekipoje Eigirdas Žukauskas ne tik, kad yra svarbus, bet dabar tai ir starto penketo narys. O čia greitas puolimas, du taškai su pražanga ir viena stipriausių šio sezono lygos komandų. Štai tau ir outsideris, štai tau ir turnyro lentelės apačioje esantis klubas. Šikšnius įsirėžė į varžovą, tačiau pelno taškus. Laisvis lieka Gintaras Leonavičius, tačiau netakuoja, veržiasi po krepšiu ir Adamas Lapeta. Kliniu Terlevičiui nereikėtų leisti taip dažnai mėginti, nes jis yra taiklerankis žmogus, kurio užduotis šioje komandoje yra būtent tolimi metimai. Zoninės gynybos modelis, kol kas Alytaus Dzūkijos komandai veikia. Ir čia Gintaras Ginevičius iš toli ryštasi metimui. Taiklus Vido Ginevičiaus metimas, pameta kamuolį, bet dar 16 sekundžių atakai. Ir štai kaip užpuola Vidas Ginevičius ir Arvydas Šikšnius. Varžovą du taškai po krepšiu prieš Darių Žilinskį. Ir gražus dabar perdavimas Giedriui Staniuliui. Dambrauskas vienas pats iki galo, Paulius Dambrauskas. Šiandieną Leonavičius pataikė vos vieną tritaškį iš šešių ir Giedrius Staniulis dar kartą po krepšiu siautėje, kartasis atkovotas kamuolys. Kiek dar Alytaus Dzūkija ištrauks. Čia Kėdainiuose 2 minutės ir 45 sekundės vilties aikštelė šeimininkam, kurie dabar jau pradėjo spausti po visą aikštelę svečius, tačiau štai taip baigėsi tas spaudimas. Mingai kėsino Alytaus Dzūkija visus absoliučiai mėginimus sugrįžti. Dambrauskas vagė kamuolį. Šero neprognozavo, niekas to nesitikėjo. Na, žinoma, galbūt ir buvo tikinčių, kad Dzūkija šiandieną šias rungtynes. Ir paskutinis išpuolis, paskutinė sekundė. Tomas Lekūnas, taškai jau nebėra įskaityti.